Ir laba diena visiems susirinkusiems, laba diena mūsų Respublikos savaitraščio skaitytojams, kurie skaitys mūsų šitą apskritą stalo diskusiją, tiem, kurie žiūrės internete. Ir šiandien iš tikrųjų susirinkom pakalbėti, aš manau, tai žmonės, tiem, kuriem tikrai skauda po vakarykščių įvykių, kada vis tik tai komisija nusprendė Lukiškių aikštėj. Mūsų tik 28 nepriklausomybės metų turbūt, kur visi tikėjomės, kad ten bus vytis ir dalyvavome įvairiuose akcijose ir ne kitai pasisakymu, štai vis metėjom, kad vis tik atsirado kitas projektas, nors šitą Lukiškių aikštę šiek daug, turbūt labai susiję įvairių įvykių nuo pat pradžių, vis tik tai šiandien reikėtų gal pirmiausia pristatyti mūsų dalyvius, tai nepriklausomybės akto signataras. Vienas iš sąjūdžio pradininkų, tai Audrius Butkevičius, kolegai, šiek kitaip pakeisiu tvarką, Kaunas sąjūdžio dabartinis vadas, istorikas, publicistas Raimundas Kaminskas, tapytojas, menininkas, garsus mūsų vienas iš garsiausių Lietuvos statytojų, Aloyzas Sarkevičius, ir filosofas, kuris jau pastovė mūsų apšvietos stalo dalyvis daug metų, jau veteranas, tai gerbiamas Kresencijus Stoškus. Aš dabar tiesiog nežinau, gal gerbiamas Audriu, sakykime, esi sąjūdžio pradininkas, sakykime, abu buvom pačiam pirmam sąjūdžio Seimo dalyviai. Ir kada, aš atsimenu, kada kolegos grįžo po visų sausio 13, po 91 metų pušų ir kai buvo nuverstas paminklas, va, sako, pagaliau statysim ten Lukiškį senytį, įsivaizduo. Niekam net nekilo mintis, kad gali būti kažkas kitas, nes čia yra to temas, tai ženklas, kuris mus vienyje, jo vienyje tauta ir tuo metu va, tas atsiradimas ir, nu, kas čia pasidarė? Kas čia vyksta, kad priimami tokie sprendimai? Gal pirmas būtų klausimas? Na, pradėkim nuo to, kad mes čia visi esam sąjūdžio pradininkai. Prie šito stalo aš nematau nei vieno, kurio neatsiminčiau iš tų 90 metų įvykių, skelbiant nepriklausomybę ar vėlesnių įvykių. Na, o aiškinant, kas įvyko čia, reikia iš karto pasakyti, kad mes turim reikalą ne su šito atveju, ne su kalba apie meninius sprendimus. Šiandien mes kalbam apie politinius simbolius, apie istorinius simbolius. Tai yra labai aiškus, sakykime, politinis rakursas šioje diskusijoje. Bandant atsakyti į jūsų klausimą, tai mes esam konflikte, kurio vienoje pusėje yra jėgos bandančios įtvirtinti tam tikrus tautai svarbius momentus, konkrečiai Vilniuje, konkrečiai reiškia, toje aikštėje, per kurią žygiavo gerą 150 metų mūsų istorija nuo tų laikų, kai Rusijos pastangomis buvo sunaikinta abiejų tautų respublika. Mes turim labai simbolinę vietą. Ir, kaip sakau, vienoje pusėje yra žmonės, kurie suvokia šitų politinių simbolių prasme, kitoje pusėje yra žmonės, kurie taip pat puikiai suvokia šitą politinių simbolių prasme, bet mano galva yra sąmoningai angažuoti ignoruot tokių politinių simbolių reikšmį. Na, šiai dienai kalbėt apie prasmę, kodėl vytis turi stovėti Vilniuje, kodėl jinai turi stovėti Lukiškių aikštėje, ką visa tai sakys mūsų sukilėliams žuvusiems šioje vietoje, ką tai sakys, reiškia, kovotojams už Lietuvos laisvę, reiškia, į kurios žvelgs taip pat šitą vytis. Aš kalbu apie daugybę žmonių žuvusių nuo KGB rankos. Nu, gal būtų netgi ir toks perteklinis kalbėjimas. Todėl aš norėčiau dar kelis žodžius pasakyti apie žmonės, kurie priima sąmoningai kitokius sprendimus. Na, visų pirma, tai problema didžiausia yra tame, jog
tokio lygio sprendimas turėtų būti priimtas aukščiausių politinių valstybės lygmenių, o ne numestas kažkokiai tai, na, galvokit, aštuntos eilės komisijai. Kitaip šnekant, valstybės vadovas, kuris atsakingas už valstybės kursą, turėtų pasakyti savo nuomonę ir turėtų, reiškia, pateikti siūlymą. Antra, tą turėtų daryti parlamentas, trečia, tą turėtų daryti vyriausybė, tai turėtų būti valstybinio lygio sprendimas. Kitas dalykas, savo tautos išlikimu ir gyvavimu suinteresuoti valstybės vadovai stengtųsi, jog toksai objektas atsirastų, na, visuomenės pastangomis. Sprendimą jie priimtų, bet jie atiduotų, na, daugybę galių realizuoti šį sprendimą žmonėms. Na, pavyzdžius mes turim, sakykime, tarpukario Lietuvoje, kaip gražus tokio priėmimo pavyzdys galėtų būti, reiškia, nepriklausomybės bažnyčia, Prisikėlimo bažnyčia, reiškia, Kaune, kuomet Lietuvos žmonės surinko kiekvienas po plytą ir šitas statinys atsirado. Na. Tai netgi tais laikais, tai yra nelabai mano mėgstamo prezidento Smetonos laikais, reiškia, kuris stengiasi tas visuomeninės iniciatyvas paspausti, jų vis tik nebuvo bijomas. Čia, reiškia, šioje Lietuvoje, kuri priklauso Europos Sąjungai, yra bijomasi iniciatyvų, kurios yra tautinės, kurios gali neatitikti kažkokio tai šiandien, reiškia, viešai neįvardinto, tačiau virš mūsų visų sklandančio europinio standarto. Ir mes matom, kaip prezidentė, Seimas ir vyriausybė, kalbant karinių terminų, nusišalina nuo vadovavimo. Ir visas sprendimas yra numetamas žmogeliams, kurie viešai mums, reiškia, į akis, žiūrėdami, klastoja netgi tą, reiškia, menką balsavimą, kuris buvo leistas. Ir toliau pasiūlo mums, na, ką mes šiandien galim matyti, na, akivaizdų plagiatą. Ir kaip aš jau juokiausi kolegoms, prieš pradedamas gerti kavą, mums reikia džiaugtis, kad buvo nukopijuota ne Mamajaus Kurganas, o Vašingtono vienas iš memorialų. Taigi, štai toks požiūris diskusijos pradžiai. Gerai, dėkui. Gerbiamas Raimundai, buvote tarp tų žmonių, kurie rugpjūčio 23-ąją dalyvavo mitinge prie Mickevičiaus, paminint Lietuvos laisvės lygos 30-metį mitingą 87 metų, kur Vilius Kavaliauskas kaip tik išdalino vėliavą su vyčiais. Ir tai buvo to mitingo prasme, kad, klausykit, prieš 30 metų negalėjom vyčio savo simboliuku ir dabar toliau dalyvavom pikėti prie vyriausybės, buvo tarp tų žmonių ir tuo metu Vilius Kavaliauskas buvo iniciatorius to vyčio, kuris pasiūlė idėją. Nu, valdžiai nereikėjo mokėti, žmonės patys nešė pinigus, aukojo, rinko. Ten negana prisiminkim, kad atsirado MG Baltic koncernas, kuris Basanavičiaus paminklą Vilniui, irgi nereikia, ten yra. Ir šiuo metu aš vakar, kada sužinojau tą naujieną, teko kalbėti su Vilium Kavaliausku. Sakau, tu gal sudalyvausi Vilium pokalbį. Sako, žinai, Viliu, nes sulaukiau skambutį iš Kauno mero Matijošaičio. Tas pasiūlė statyti Vilnių ir aš važiuoju šiandien Kaune ir aš važiuoju ten. Bet va, tavo matymą, iš tikrųjų, jau jūs gerai pasakė, mes gyvenam simbolių pasaulyje. Ir Vilniui neturėt kažkokio tai simbolio, nu, mes turim tą istoriją, ne vienu žodžiu, Gedimino pilį, kuris kažkoks irgi simbolis, va, to mūsų neveiklumo, kažkokia dievo ranka, kuri rodo, kad mes čia kažką ne taip tai valstybėj darom. Mielas Gediminai, tikrai su jumis sutinku, yra didžiulė problema, vytis yra mūsų politinis simbolis, mūsų vienybės simbolis. Jeigu žiūrėkime, ką vytis jungia, tai jungia visus sukilimus, jungia Lietuvos kariuomenės, jungia Lietuvos laisvės kovotojus, partizanus, kurie nešėjo kokardas,
su lyties ženklu, kurie nešiojo sagas. Prisiminkime ir generolo Tado Kostiuško sukilimą. Irgi buvo lyties ženklas. Kas jungia mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tautom? Su rusėnais, ukrainiečiais, gudais, irgi jungia tą patį vytis. LDK. LDK vytis. Ir jūs kaip žinote, vasario 16-osios akto signataras, Lietuvos tarybos pirmininkas, daktaras Jonas Basanavičius, nesiūlė valstybinę vėliavą su vytis ženklu. Ir nemaža dalis visuomeninių organizacijų, kuri pirmoji yra Sąjūdis, fondas, vyties fondas, gerbiamo Vilio Kavaliausko ir eilė kitų organizacijų pradėjo organizuoti ir telkti žmonės, kad šitas simbolis būtų pastatytas Lietuvos istoriniai sostiniai. Ir dabar man, kaip rinkėjai, kaip Lietuvos piliečiai, yra nesuprantami sprendimai, politiniai sprendimai. Pirmiausiai, mūsų šalies kultūros ministerijos, ministrės, jos pavaduotojų, man yra nesuprantamas sprendimas, politinis kalbėjimas ir retorika Seimo kultūros komiteto pirmininko ir eilė kitų vadovų, nuo kurių priklauso, kad mūsų istoriniai Lukiškių aikštėj, sostiniai atsirastų paminklas, simbolis, politinis, patriotinis simbolis, jungiantis tiek dabartį, tiek istoriją, Lietuvos istorinį, karinę, politinę ir panašiai. Ir kas čia vyksta? Man yra keiščiausiai, kai vakar per televiziją Vilniaus miesto meras teikė savo neva ekspertinį meninį vertinimą. Ar jis yra meno ekspertas, kad jis galėtų vertinti tą paminklą? Ar jisai yra sostinės meras? Yra nesuprantama. Aš pirmiausiai kaip pilietis, rinkėjas, norėčiau sužinoti viešai, kad būtų paskelbta, kokie politikai, politinės institucijos prisidėjo, kad Lietuvos vyties paminklo, simbolio nebūtų Lukiškės aikštė. Tam reikia, kad žinotų kiti žmonės, žinoti kitos kartos. Ir kitą dalyką aš pastebėjau, kad tam tikros jėgos laukia, kad va, kur čia iškels galvą tie patriotai, kur čia iškels galvą tie vadinami nacionalistai ar panašiai. Nu, mes pamatysim, kas jie tokie yra. Nu, parodysim, kad jie čia bejėgiai yra Lietuvoje. Tai aš manau, kad čia reikia elgtis oriai ir garbingai. Aš visgi tikiu, kaip ir sovietmečių tikėjau, nors nebuvo visai pagrindo Lietuvos nepriklausomybė. Aš tikiu, kad gražus, garbingas ir įdomus paminklas Lietuvos sostinėje Vilniuje bus pastatytas. Gal bus ne 18 metais, gal bus 19, gal bus 20, gal bus 21, bet jis bus. Aš pilnai įsitikinęs, nes mūsų visa istorija yra būtent to ir paženklinta, mūsų valstybės, tapatybės, savasties dalis, simbolis. O čia yra norima liberaliai nusiteikusių žmonių parodyti savo tam tikras galias. Galbūt yra noras su pilietinėm organizacijom supriešinti menininkus. Aš pažiūrėjau nieko prieš tą partizanų, tą vadinamą bunkerį. Tiesa, kokių partizanų? Ar tai gal ten kalbama apie raudonosios partizanus? Gal tai nėra laisvės kovotojų, Lietuvos laisvės kovotojų, tas paminklas. Aš menės krypties tikrai nesu kompetentingas vertinti. Tinka. Galbūt jis tinka, galbūt netinka. Čia sprendžia meno ekspertai, bet kaip pilietis, aš puikiai suprantu, kad buvo šio Seimo narių
balsų dauguma priimtas protokolinis sprendimas dėl vyties. Kodėl tai yra ignoruojama? Tai yra man nesuprantama. Kodėl šiandien įrengus šią aikštę, investavus tam tikras lėšas iš mokesčių mokėtojų, vėl daromas kitas projektas, kad reikės dalį aikštės ten bunkeriui nuvarkyti ir panašiai. Kitas dalykas, jeigu yra sakoma, kad Lietuvoje trūksta menininkų, idėjų, prasti meniai, aš tiesą to abejoju, darom tada tarptautinį vyties konkursą. Kviečiam lenkus, japonus, dar kažką, bet aš tikiu mūsų šalies menininkais, kurie yra pripažinti, garbingi, ir tikrai, bet aš čia matau grinai politikų ranką, nenorą, mano toks pastebėjimas buvo. Aš jau gerbimas Ramė, gerbimas Alizijos, kaip tik, man atrodo, čia iš jūsų srities, kadangi vis tik tai šiek tiek prakalbam apie meninį lygį, jūs turbūt geriausia galėtų įvertinti, nes nežinau, gal šiek tiek subjektyvoju, ar būtų gal kažkiek profaniškai, bet kažkada mums dailės mokytoja mokyklai sakydavo taip, kad jeigu reikia tau kažką padaryti labai brangaus, tai bet koks modernistas, pavyzdžiui, jeigu tu paprašysi, kad nupaišytų savo mamą, kuris ten gali paišyti, kaip nori, bus ant tiek realus dalykas, kadangi kiekvienas bruožas, kiekviena ta raukšlelė yra labai branga. Ir aš kai matau tą būtent to vytį, nu, kuris bent jau, pasakyčiau, realistinis toksai, bent ir lyginant su kitais ten yra ir šitas, nu, man jis buvo priimtinas, nors ten gali būti įvairių nuomonių, aš tikrai nesijimu vertinti galutinių šitų, bet vat, jūsų akim, va, visa šita situacija yra pilnai meninė per pusę. Aš pradėsiu nuo to, kad šita aikštė yra istorinė. Čia nužudyta 22 sukilėliai. Čia nužudytas Kalinauskas, Rakauskas. Ir ji aplaistyta krauju. Tai yra, todėl, tai ne šiaip savo aikštė, tai valstybinė aikštė. Ir todėl, kas čia turi stovėti, čia visiškai suprantama, kad čia turi būti tas vyties ženklas. O vyties ženklas, tai visi lietuvių mūšiai, kurie ar Saulės, ar Žalgiriškė, ar pagaliau Žalgiris, visurgi buvo tas ženklas. Visur. Net ir, aš prisimenu, vat, istoriją, kuri vyko Krokuvoje, kai Krokuvoje važiuoja į Vavelį, vis yra tas mūsų ženklas ir šilto pasidaro. Aš turėjau ten parodą, buvo Viesulo paroda, jis atvažiavo iš Amerikos. Nu ir kai prie durų ten Amerikos vėliava, aš kažkaip sakau, kaip gaila. Jis sako, o tavo kokia vėliava, kokia aš. Ir tada mes abu pasijutom, kad mes esam ir be vėliavų, ir be ženklų. Ir vat, todėl, o dabar dar kartą dėl aikštės. Dar tarybinės metais buvo užkurnio skulptūra pastatyta ir toje vietoje, kur buvo nužudyti sukilėliai. Dar atsimenu, nakties metus, sprogimas, šitą paminklą sprogdino jedinsvininkai. Jedinsvininkai žino istoriją. Skiau buvo atstatyta. Dabar aš gyvenu prie pat aikštės, labai dažnai atvažiuoja iš Baltarusijos žmonės, deda gėles, deda vainikus. Jie žino istoriją, jie gerbia Kalinausko žuvimo vietą. Taip kad ta vieta nėra šiaip savo. Ir todėl, kai vakar tas sprendimas, tai dabar iš karto pavardė Labašauskas. Taip, dabar iš interneto aš paėmiau čia, ką jis kalba. Pirmiausia, tai jo projektas yra kompiliacija, arba tiesiai įvardinkim, tai yra vagystė. 70 metais buvo taip nuvilnijo ir Amerikoje, ir Europoje, vadinamas žemės menas.
Nu, pats žemės menas, vat, mes turim kalantos šitą ant žemės guldomą. Ir, bet ką rašo šitas, ir ką samprotauja autorius Labašauskis. Ten turėtų būti piknikai, žaisti kamolį, svedžioti šunis, žaisti su vaikais. Tai vaizdinys, už kurį ir kovojo laisvės kovotojų dalyviai. Tai palaukit, laisvės kovotojų dalyviai kovojo už pikniką, taip? Už šunis. Tai yra jo, kaip sakant, pareiškimas. Ir tada, ponai, susimastykim, kas su mumis darosi. Jeigu Kaune Zikaro skulptūra užkalama ir patalpinama virtuviai ir visi tyli. Sąžiūrės kalba netilėjo. Man viškai baisu darosi. Tai yra, juk šitą skulptūrą daug kartų buvo bandoma nuimti. Vokiečių metais atvažiavo iš Rygos Rozi, jis vadovavo Baltijai ir jis pareiškė nuimti ir kad patys lietuviai nuimti. Taip, kad skulptūros, tai nėra, čia yra daugiau negu skulptūra, čia yra, reiškia, mūsų garbės reikalas ir todėl aš manau, kad reikia paskelbti pavardes ekspertų, kurie šitą įvertino. Mes turim žinoti, jie kol kas yra slėpiami. Ir šitą, aš siūlyčiau šitą nuotrauką paskelbti spaudoj, kad visi matytų, kad tai yra kompiliacija. Ir tokiu atveju, čia nebeviniokim, čia teisingai buvo pasakyta, yra noras atsisakyti valstybinių ženklų ir, žinot, kažkada bajorai turėjo savo herbus, o mes čia prie širdies nešiojam pasą ir čia yra mūsų herbas. Jeigu mes jo atsisakom, tai tada kas mes tokie. Čia yra jau garbės reikalas ir todėl vardinkim tai, kas vyksta. Blogio šaknis yra kultūros ministerija. Ir man labai patiko, kai mitinge Lukiškio aikštėje buvo priimtas nutarimas, kad įtvirtinti būtent, kad būtų Vytis. Ir buvo priimtas nutarimas pašalinti kultūros ministeriją. Man atrodo, kad tai yra iš čia eina blogio šaknis. Mes pastaruoju metu aplamai susidurėm tai, kas vyksta kultūros ministerijoje. Aš tiesiai vadysiu antivalstybinė veikla. Aš čia nevardinsiu, kas vyksta, bet tai yra iš tikrųjų žmonės, kuriems, kurie, nežinau, kokia ideologija, bet man čia kvepia to bolševistinis internacionalas. Lygiai tai tos pačios nuostatos visiškai išplaukia. Ir mene yra neigimas visko. Ir šitas autorius tiesiai pasako, kad skulptūra kaip po tokia jau nebe yra mirtis, tapyba yra mirus ir taip toliau. Tuo tarpu taip nėra. Tai kai mes žiūrim dabar tai, kas vyksta Londone, kas vyksta Paryžiui, visur yra kaip tik grįžtama prie tradicijos, prie sužeto, prie gamtos, labai ryškiai. Ir mes šiuo metu esam viso labo tik provincija, kuri atrajojom tai, kad buvo kažkur tai, ir tada nėra ką net čia vertinti, reiškia, kad kiek tai meniška. Dabar tai, kas yra padaryta Sakalausko, ten yra bevejonės, tai yra meistro darbas. Galima būtų turbūt galvoti ir apie kitokį biškį sprendimą. Ten buvo visai įdomus tokie sprendimai skulptorius Umbraso,
Ir, reiškia, nebūtinai galime atsistoti prieš, šito, kad kaip galutinio, bet kad šita aikštė būtų valstybinė, ten turi būti vytis. Gerai, ačiū gerbiamas Aloyzai. Šitas gerbiamas Kristencijau, aš žinau, kaip jums skauda, kad iki vakar turėjom pokalbį, iš tikrųjų jūs buvo to mitingo, apie kurį gerbiamas Aloyzas šitas kalbėjo dalyvis. Ir vis tik tai, man tos pats, vat, žinot, teigimas valdžios, kad mes atsižvelgsim į visuomenės. Pusė ekspertai, pusė visuomenė. Tai visuomenės dar ten tas balsavimas ten irgi pasirodo, dar aš kiek girdės daug dėvė, kad ten žadas klusinės, ten internetinis balsavimas, kuris sutikėt jaunimui, gal labiau priimtinas, bet pas senesniem žmonėm tokiam yra įdomu. Jie mažai naudojasi tiem, kuriem vat, labiausiai, jeigu taip žiūrėjau, antras dalykas, kad klastoti ten galima irgi, bet vat iš tos vienu žodžiu visuomenės nuomonės eina trys balsai. Komisijoje, kiek aš žinau, 9 žmonės, kurie 2 balsuoja už Vytį, visi kiti. Ir labai įdomus buvo gerbiamo Fernando Kauzono straipsnis apie dailės institutą, kada šiemet laimėjo ten diplominį darbą vienas apsigynė žmogus, kuris nu, panaizavo nuogą vyrą užpakalį ten, vienas iš geriausiai vertintų darbų. Ir pasirodo, kad tas darbo, šio darbo vadovas, ne tas studentas, kuris paaiškė, yra vienas iš tos komisijos narių. Tai man Fernandas Vakė sako, o Gediminai, o ko tu norėjai, kad tiek Vytį išrinktų? Bet kokiu atveju, vat jūsų nu, nuomonė, kad nepaisoma tos visuomenės nuomonės. Kas čia per greitinėlė tokia sprendžianti už visą Lietuvą? Man šiandien patinka iš šito stalo susirinkę žmonės, kadangi labai gražiai tas procesas priejo prie to taško, prie kurio turime sakyti, štai kur nuo ko viskas prasidėjo. Žinoma, buvo tos sąlygos, kai tokie žmonės kažkaip pradėjo veistis, bet procesas buvo ilgokas. Ir jeigu pagrįžtume šiek tiek prie sprendimų, kas yra tie kaltininkai už tokį nubalsavimą, tai jie netitinka realybės. Juk buvo apklausa padaryta Lietuvos, turbūt daug kas žino, 82% buvo žvyti. Ir didžioji dalis jaunimo nepagyvenę žmonės. Vyriškių truputį buvo prastesnis, ar 70 kažkai ten du. Tai rodo, nu čia viskas lyg ir atsakyta, pradant klausimą, kas yra šeimininkai Lietuvos, ar tauta, ar ta grupelė žmonių, kaip jis sprendė. O kad tai ėjo ta kryptimi, tai buvo matyti, pasakykime tiesiai, nuo pat naujos valdžios atėjimo. Aš daug vilčių jėdėjau. Ir tai dėl to man labiausiai skaudu. Ir aš labai domėjausi, kas yra tas žmogus, kuris paskirta kultūros ministru, kadangi jūs žinote, šitai politikai buvo prioritetinė. Kultūros politika buvo prioritetinė paskelbta. Ir sukurtas net komitetas. Tai štai, kiek iliuzijų tai buvo sukurta ir kas iš tikrųjų ta kandidatė buvo. Aš pasižiūrėjau jos biografijos duomenis. Nu, pagi, nu, eilinis žmogelis. Atekęs atsitiktinai į tą kultūros sferą, nu, atsidūrė užsienyje, pravažinėjo, prasitrankė, grįždama, ką jį sako. Sako, aš esu klajotojų žmogus. Man sako, visur, kur vis tiek, sako, aš visur, bet vėkai adaptuojusi. Antras motyvas, kuris ir tai kalbėjo, žinoma, jį net kieno prievartaujamai sakė tiesiai, kas jie svarbu. Antras dalykas, sako, aš Lietuvoj pasigendu kosmopolitų. Tai ko buvo galima tikėtis, kad žmogus šitas atliks savo pilietinės pareigas? Ir nežino, kas tos pilietinės pareigas. Tokią funkciją galėjo atlikti, jeigu iš tikrųjų kam rūpėjo, galėjo būti žmonės, kurie šiek tiek, bent šiek tiek įjaugė tą kultūrą. Mano profesorius Zabarskaitė kažkada sakė, kad prisimindamas tą smetoninį laikotarpį, kaip buvo siunčiami į užsienį žmonės tobulinti. Jie turi baigti vidurinę mokyklą ir studijuoti čia, kad jie šiek tiek įjauktų į kultūrą, dabar galima juos pasiūsti, nes jie tada būtų atsakyti. Jie visų, kas yra ta kultūra, kurioje gyvena. O dabar žali vaikai išvažiuoja, tai suprantama, jie žodomi iš karto, kad tauta jie nereikalingi. Ir niekam tai nerūpi, tai suprantam, kad padėtis negerai. O žmogus ateina to, žinoma, Zigmanto Baumanto gražiai pasakytais žodžiais, tai yra bastūnų karta.
auga bastūnų karta, kurie visur gyvena tas pats. Čia, kur eiliniai bastūnė ateina į kultūros ministrės postą, užima ir kuo gali būti, aš iš nieko nesitikėjau, taip ir turėjo būti. Profesor, kodėl nenaudojot žodžio valkata? Neo terminas, tai buvo ryšiams. Nu, manau, kad neteisingas. Nu, tai čia tokie žodžių mums reikia diskutuoti, kadangi pastūnas pasako iš tikrųjų gyvenimo būdą. Mes su Lokšienė čia vartojame terminą nomadai. Jis irgi, nomadas vis tiek turi kultūrą, jis vežiuojasi ją, tik prie žemės neprisirišęs. O bastūnas jis tas, kuris trankosi po pasaulį ir kuriam visur tas pats svarbu, kad jis gauna duonos kąsnį kur nors. Vadinasi toks, nu, uždarbiautojas ar kas. Tai čia žinai, nederemino diskusija eina, kalba eina apie dalyką. Ir dalykas yra toks, kad šitie žmonės negalėjo tos misijos atlikti. Šita Johnson, atvažiavusi į Lietuvą, ji prie ko šliejosi? Šliejosi ne prie tų kultūrų žmonių, kurių formavosi Lietuvos kultūra, kurie buvo saugotojai, tai tais laikais saugojo kultūrą, bet šliejosi prie ŠMC, šiuolaikinio meno centro. Kam galėjo teikti galvą, kad šiuolaikinis meno centras gali pastatyti paminklą? Juk jie skelbė ir jau rinkimų metu skelbė, kad reikalingas man ne paminklas, o antipaminklas. Ir Kauno Bienalėje kalbama apie antipaminklas. Nu, antipaminklas, taip. Ir pavyzdys tas Jangas, kuris jautis mirtuos jos ir tas duobės pradėjo staiti. Ir žiūrėkit, šitas žmogus buvo čia atvažiavęs taip suklaidintas ir žmonės klaidinami, visie kažkaip buvo gerai. Jisai sako, kadangi ten yra nusikaltimas padarytas, tai mes negalime nusikaltėliams paminklą statyti. Jis logiška, nes kažkas nužudė, tai jiems už nužudimą paminklą pastatyti. Na, bet absurdas. Bet nes ten iškilo klausimas, kad tokiems žmonėms ir tokiems įvykiams turėtų būti tokia tragiška būklė primantys. O ten duobėjai kokie nors kitokie, kurie yra naikinimi žymiai. O čia mes norime iškelti gyvėtų. Ne vienuojame dar jie gramsdinti, jau šitie daug bėdų dar gramsdinti, kad jis kažkur skęstų. Ne, neturi kur skęsti, o galbūt galėjau tiek nuskęsdama. Bet iš šitai situacijai reikėjo kaip ir grumtis už paminklą. Ir mes turi prisipažinti, visi snauduliavom. Aš, kur tik tai buvo proga, aš visur tą kalbėjau, vat, Respublikos laikraštį šitą darė. Bet visa kita spauda beveik ištisai. Centrinė, pagrindinė. Tai kuri lemianti tą vaidmenį atlieka, visur jį tebeformavo, kad čia yra kažkoks keistas modernus. O tiesą sakant, dabar aš pasakysiu dar bjauresnį dalyką. Turbūt gerai, kad šiandien įvyko. Dabar visi suprato, kas yra mūsų kultūros politika. Ne pirmi metai kvėlys. Juk dabar už 5 milijonus dolerių nupirkimas fliuksus, ar ne tas pats triukas yra? Dabar gėjimu, tas skirtis centras. Meku vieno ten... Taip, buvo šuostoma su nacionalinė vėliava užpakalės ir visokių dalykų. Nebūtų, paskui nuveidęs. Aš jau iški patirgis jo. Iš tikrųjų šaknis arba eina iš fliuksus. O fliuksis įkūrėjas, vienas yra Jurgis Mačiūnas, tai yra beprotis visiškai. Jeigu jis suruošia vieno universiteto koplyčioje mišias, apsirengia rūbais, ten siaubinga muzika, toliau dalina komuniją, į kurią įdeda purgeno ir visiems paleidžia vidurius. Po to koplyčia teko atšventi. Ir kai atsiprašau, bet tiesiai sakau, kai šitą fliuksus judėjimą remia Vytautas Landsbergis, aš niekaip jau nebesuprantu. Kaip jis suderina Jurgį Mačiūną su Čiurlioniu? Niekaip. Mes seniai pažįstami, šitai vietoj mano logika nutrūksta. Ir tada viskas eina iš fliuksus. Tai yra griovimo ideologija ir tada yra labai geras pavyzdys. Kompozitorius Stuhausenas, kai buvo susprogdintis šitie New Yorko dangoraižiai, jis pasakė, kad tai yra šedevras, kad tai yra meno kūrinys. Tai tada, kągi, griaukim toliau.
Tai turbūt reikia įvardą duoti turbūt šitam reiškiniui. Nes tai labai lengvai mūsų kraštas užliūriuotas buvo, kad čia yra kultūros reiškiniai. Juk čia yra postmodernizmas vadinis, po kurios lepsi nihilizmas ir, ir patyčios, kultūrinės patyčios. Antihumanizmas. Tai nihilizmas daugiau negu antihumanizmas. Tai yra, nihilizmas tai yra neigimas. Nyčė suformavo neigti, niekinti ir naikinti. Trys funkcijos. Neigti, niekinti ir naikinti. Visas tai daroma. Tai norima parodyti, kad čia yra tyčiojimas iš kultūros, kad čia yra neigiama, kad niekinama. Ir norim palaikyti čia tokią ideologiją Lietuvoje. Tai Lietuvoje naikinti, kurią reikia statyti, žinoma, tai yra paradoksalus. Bet tai ne kultūrinis dalykas. Bet kol kas ministerija tai painioja tuos dalykus, neskiria jų. Ir tai pas pavojingiausias dalykas. Daug pavojingesnis už visus kitus. Aišku, gerai, dabar kitas dalykas, aš bandau grįžti į tarpukario Lietuvą ir ta 30 metų situacija, kada visa Lietuva švenčia Vytauto jubiliejų. Taigi nereikėjo jokių iniciatyvų, Perlojo, toje Dzūkijoje Vytauto paminklas, kaimuose randamo nesikryžius Vytautui, Galionui, kiek jau čia Kaune čia... Komitetas buvo sudarytas, visuomeninis komitetas. Visuomeninis, ir žmonės patį šventė patį darė. Dabar atėjo Lietuvos šimtmetis, nu dėra mano, ir kiekvieną matai tokius dalykus, grįžta tavo, bet kaip jau duosiu žodį, bet grįžta prie tos pačios aiškės. Aš jau dabar girdžiu, kad soliukai kur pastatyti po 700 eurų atrodo, ir jo žada keis. Dabar lygtai atėjo idėja tokia, kad gražint, vat, kaip buvo Lenino aikštės, o šviestuvus, nes jie lygtai kažkokia vertė, nu tai kiek trūksta, nu tai Lenin atgal statom, nu tai, bet kokia atveju, kiek tas liberalizmas sesės, o paskutinis, kadangi mes turim, nu, kažkur po 5 minutės, visi labai įdomiai kalbėjot ir tikrai labai geros mintys. Nu, ką daryčiau toj situacijoj? Kad vyrai, čia kaip iš nieks nenorėjo mirti, nu, ką daro vyrai? Aš iš tikrųjų užkabinsiu tris temas. Visų pirma, tai reikia 100% pritarti, ką pasakė panas Vaizas. Bet zebedėje tai eina iš panašios ideologijos kaip fluxus, visi šitie galai. Reiškia tik tai tie, kad aš negaliu sutikti su ponu profesorium, kuris vis tik mato čia kultūrinį ar antikultūrinį reiškinį. Iš tikrųjų tai yra biznis. Aš niekaip negaliu pamiršti, kai Vilniaus savivaldybėje sėdėjo Mekas, reiškia, pristatinėdamas fluxus ideologiją ir reiškia, vedė darybas dėl viso šito mėšlo pirkimo. Reiškia, aš sėdėjau greta ir mačiau tą, reiškia, šypsnį jo lūpose, kai jis žiūrėjo visą šitą, reiškia, kvailių, niekšelių ir prižonų kompaniją, kuri, reiškia, vaidina, kad jie suvokia. Intelektualai. Kad jie suvokia visą tai kaip meną, o iš tikrųjų, reiškia, čia buvo elementariausias biznelis, siekiant pasisavinti pinigus. Kuo užsiima ir jūsų, reiškia, paminėtas ponas Vytautas Landsbergis, stipriai remdamas, reiškia... Nu, gal jis vis... remia, be abejo, kas bėlės, jis save pristato kaip fluxista. Nu, kaimynas buvo. Skaitykit jo poeziją, ten yra grynas, reiškia, fluxus atstovavimas, tik tai, man atrodo, jis yra antiek primityvus, kad jis visą tai priima už gryną pinigą, kai mačiną sumeku, tiesiog tyčiajosi iš visų ir, reiškia, darė elementarių biznelį. Tai ponai, kurie užsiima dabar tuo pačiu pristatydami savo idėjas, sakykime, kaip vieną iš flukso formato dalykų, jie nei kiek nesiskiria nuo tų, kurie perka už milijonus šutniekius, kurie tam ir buvo skirti, reiškia, kad kažkas pasidarytų biznį ir kad būtų pademonstruota pižonų, reiškia, kultūra. Tai vienas aspektas. Kitas aspektas, aš vis tik grįšiu prie politikos. Na, yra toks dalykas kaip simbolių prasmė. Na, kaip ir daugelis gerų dalykų yra susijęs su karyba. Na, arba religija. Tai valstybiniai simboliai, jie ištekėjo tiesiog iš karinių reikalų ir jie turėjo vienintelę prasmę. Vėliava aukščiau, sutelkime gretas. Tai yra, žmonės sudėtingoje konfliktinėje situacijoje turėjo matyti, kur yra saviškiai, jie turėjo telktis. Ir ypatinga, reiškia, lietuviška simbolio prasmė. Juk įsiklausom į žodį vėliava.
yra nuomonė, jog eina kalba apie santalką gyvųjų ir mirusių. Kai visa tauta ir protėviai ir tie, kurie gyvėjai, kyla į kovą. Ir man teko studijuot vėliavos prasmes kitose kraštuose, kuriuose aš gyvenau. Aš galiu pasakyti, kad visi turi štai šitą dar anapusinio pasaulio prasme vėliavoje. Ir tas baltasis vėlių raitelis, kurį mes turim mūsų vytyje, jis yra simbolis, jog mūsų mirusieji nepalieka mūsų. Taigi, tai, kas vyksta dabar, kai yra tam tikra ignorancija ir vyčio yra planai tautinių simbolių atžvilgių, tai yra daromas priešingas veiksmas. Yra siekiama, kad nebūtų susitelkta. Kam tai yra naudinga, ar ne? Ponams, kurie kuria ne vieningą Europą, bet sumaišytą Europą. Yra tam tikra, tendencija, kada, yra siekiama, jog atsirastų tas rusvaspalvis europietis. Taip kaip, gali atsirasti ir praktiškai gimsta tas savotiškos spalvos amerikietis. Na, tai yra ideologinio formato dalykas. Ir ponai, kurie šiandien atakuoja vytį ir tautinius simbolius, jie tą daro, todėl, kad jie veikia tam tikro ideologinio formato remia. Ir jeigu vėl pasižiūrėt, kas už to stovi, labai toli ieškoti reikia. Reikia kalbėti apie Sorosą. Ir reikia kalbėti apie jo įtakas, visam šitam procesu. Ir reikia ir galima įvardinti konkrečius asmenys, kiek jų yra. Ir iš esmės, kadangi aš apie tos žmonės niekad nesu girdėjęs, kaip apie didelius kultūrinius ar meninius mąstytojus, tai čia reikia kalbėti apie vieną, kad tai yra finansuojami asmenys, kuriems už tokią poziciją yra mokama. Ir kadangi pinigai šiais laikais nieko nėra verti, tai turiu omeny, kaip dėl jų dirbti nereikia, jie išgaunami spekuliuojant, jie išgaunami tiesiog jas atspausdinant. Tai manipuliuoti tokiais pinigais ir tokiais asmenimis yra labai lengva. Tai čia buvo mano antroji mintis ir tezė. Ir trečioji, ką daryti? Ne? Atsakė senovės graikai, kurie sukūrė pagrindinės demokratijos idėjas. Buvo taikomas toks ostrakizmo įstatymas. Tai yra tiems, kurie pažeidžia miesto, tautos pagrindinės nuostatas dėl gyvenimo, kurie iškelia save virškis visų kitų, tiems buvo taikomas ostrakizmo įstatymas, kitaip šnekant, buvo sumetomo šutės į statinę miesto aikštėje ir nubalsuojama, kad tokį poną reikia vyti lauk. Na, ir jie buvo vėjami. Taigi čia vien lygiai tas pats. Įvairios mokslų nebaigė kultūros ministrės, trašų gamintojai, kurie apsimeluoja į akis, visiems pasakodami, ką jie padarys, o paskui ignoruoja šitos reikalus. Ir visas šitas gaivalas, kuris šiandien yra pakliuvęs Lietuvoje į valdžią, turi būti vejamas lauk. Tai jie turi emigruoti. Tai jie turi emigruoti ir jiems neturi likti vietos Lietuvoje. Kaip tas yra daroma? Tai yra daroma taikant ne bendradarbiavimo priemonės. Tauta turi išnaudoti teisę nebendradarbiauti su politikais, kurie pažeidė tautos interesus. Ir jeigu mes dar turim kažkiek gyvasties savyje, kaip tauta, tai aš esu pasiruošęs apmokyti žmonės, kaip tai yra daroma. Dėkui. Gerai, Raimondai, tu žinai, aš bandau prisiminti, pas mus mokykloje, aktų salėje, tarybiniais laikais, kai ten visi buvo pionieriai, komjaunuoliai, kabojo. Ten visi buvo. Na, sakykime, limito dalyk, ten su 20-tim. Kabojo vietinio mūsų dailininko, kuris šiandien 75 metus ves metalos plastikos darbus su margeriu, su širgo iškaltai žodžiu, skaltyvus, milžinkai, tai stovė, kurio priešas pilis merdinės
stipresnių čia nebuvo tvirtovių už lietuvių plačias krūtinės. Ir vat mes tarybiniais laikais mokykloje augom va tokioj dvasioj ir niekam įdėtų. Tai kas čia dabar pasidarė nepriklausomai Lietuvoje? Tikrai man yra sunku atsakyti, sėdint prie buvusio ministro, signataro, prie profesorių, intelektualų. Aš tik atkreipčiau vieną dėmesį, kad sovietinė sistema irgi buvo tam tikra prasme liberali. Komunistinė sistema irgi buvo liberali. Šiandien einu Vokiečių gatve. Kokie yra Vilniuje išgriauti kvartalai? Ištisi senamiesčio kvartalai yra išgriauti. Tai vėlgi, kokia buvo ideologija? Buvo to laiku komunistinė, liberali. Aš manau, kad čia tam tikras ryšys yra naikinti tai, kas yra sena. Naikinti tradicijas. Visgi aš siūlyčiau kažkiek atsigręžti mūsų tolimą šalį Japoniją. Mes dažnai kalbam, jauni menininkai, intelektualai, ai, sako, jūs senamadžiai, reikia būti moderniais ir panašiais. Japonija, turinti ilgamžę tradiciją, istorinę, politinę, kultūrinę, tuos dalykus labai puikiai derina. Derina savo senasias liaudės tradicijas, karinės tradicijas Japonus, su moderniom technologijom, su modernia architektūra ir panašiai. Aš galvočiau, kad reikėtų imti pavyzdžius iš tokių šalių, kaip Japonija, kaip, sakyčiau, ir Prancūzija, ir kitos garbingos šalis, kurios turi tam tikrą politinę patirtį, taip pat turi patirtį statant simbolius. O kas čia atsitiko? Nu, atsitiko tam tikri dalykai, aš sakyčiau, susiję su švietimu, koks yra šiandien chaosas aukštojo mokslo švietimo įstatyme. Aš manyčiau, kad yra ir bendrojo lavinimo mokyklose, koks yra istorijos dėstymas, ar tikrai jis yra pakankamas, koks yra pilietinis dėstymas, ar tikrai pakankamas. Kitas dalykas, kalbėdamas tą temą, atkreipčiau dėmesį, kad tie mūsų liberaliai, neva liberaliai nusiteikę politiką, jie mėgina priešinti, vytį, prilyginti tik siauriem, sakyti, kad vytis tik yra siaurų kėšlų nacionalistų, o jie neva yra kosmopolitai ir jie plačiau mato. Aš manau, kad mūsų vytis irgi yra gana platus ir, sakyčiau, gana modernus dalykas. Nes profesorius irgi ko gero sutiks, kad visi dalykai, geri dalykai jau yra išsakyti, sugalvoti. Tai paprasčiausiai jie ateina kita forma, kitų pavydalų. Paprasčiausiai aš matau, kad šiandieninė mūsų valstybė, valstybės vadovai, nesugeba arba nenori, arba nesupranta duoti užsakymą pastatyti Lietuvos vytį kaip simbolį sostiniai. Turi duoti valstybė užsakymą. Menininkai gali būti visokie. Jie gali ir pelkės, ir miškus, dar kažką daryti. Gali būti modernistai, tradicionalistai ir panašiai. Valstybė, valstybinės institucijos turi duoti užduoti aiškę, suprantamą. Ir aš sutikčiau, kaip Europos Sąjungos pilietis gali būti ir tarptautinis konkursas. Bet jį, aš jau komentuoju, jis praktiškai yra įvykęs. Tai va čia yra klausimas, kodėl nebuvo duotas užsakymas. Kitas dalykas, aš kaip visuomenininkas visgi kviečiau įvairias visuomeninės organizacijas su šūkiu, mes be vyčio nenurimsim. Kad vytis būtų gerbiamas ne tik Lietuvos sostinėje ir siekiama, kad būtų pastatytas paminklas, bet ir kitur, miesteliuose, miestuose, panašiai kaip buvo su Vytauto didžiojo kultu 30 metais, kad būtų paženklinamos. Yra tam tikros iniciatyvos Ukmergės rajone, žinote, yra kitur, kad būtų vyties statomi simboliai. Jie gali būti modernus, gali būti ne vien lietuvių, bet tai parodytų mūsų tapatybę, mūsų ženklą. Kodėl mūsų partizanai nešiojo sagas su vytim? Kodėl kariuomenė nešiojo mūsų, ne? Tai pasako, tai yra Lietuvos kariuomenė.
turintis seną tradiciją. Ir aš tikrai tikiuosi, kad yra ir jaunų žmonių, protingų žmonių, kurie atkreips viso pasaulio gerasias pamokas ir iš senovės graikų, ir iš senovės romėnų, ir iš šiandienių japonų. Ir mes tikrai pasakysim vytį. Mes be vyties nenurimsim. O Kaune dar ir jau išvažiavo Kavaliauskas sakyt, bet kokiu atveju šitas gerbiamas Raimundai Varėnoje vytis yra, stovi, atstatytas, ten yra gerbiamas Aloyzas. Norėčiau prisiminti, yra paveikslas Čiurlionio, vytis, dabar iš tikrųjų 100 metų kultūros ministerija nieko nedaro, kad tai prasme. Mes turim tokią individualistų kūrybinę grupę, kurioje yra apie 60 žmonių, ir mes darom parodą. Ir ta paroda vyks Mažvydo bibliotekoje ir Galiūnų kultūros centre, išleisim katalogą ir taip toliau. Ir ten bus nemažai tų istorinių paveikslų, mes padėsim, padarysim tai, ką nepadaro mūsų kultūros vadinamieji vadovai. Ir čia yra tiesiog, manau, kad menininkai parodys tai, ką jie gali. Ir tokiu atveju, iš tikrųjų, ką daryti, tai visiškai pritariu, kad reikia naujo konkurso. Ir na konkursą reikia pritraukti visas tas menines jėgas. Mes turim kokius 4-5 skulptorius aukščiausio lygio, kurie gali padaryti. Dabar, kaip yra daromi tokie konkursai pasaulyje? Nėra didelės mados aplamai skelbti užsakomą. Meistras, kad tu gauni užsakymą. Vat užsakykim 4-5-6 iš tikrųjų skulptorių. O dabar šitas, kurį išrinko, yra diletantas, jis baigė tik dizainą, jis nemoka lygdyti. Tai todėl, reiškia, čia yra visiškas įsivaizdavimas. Ir todėl aš labai prašyčiau, kad va, tai, ką jis čia pasakė, kad jūs būtinai išspausdintumėte. Gerai, labai dėkui, jūs kaip ir papildyt. Kažkada Marcinkevičius, kalbėdamas apie poetus, uždavė klausimą, ar jis sugeba parašyti sonetą. Čia lygiai tas pats yra. Tas balvonas nesugeba sukurti vaizdinio, tai jisai daro žemės. Gerai, bet gerbimo Kristensijau sėjau, nes ir mūsų laikas baigęs. Ir čia, aš dabar galvoju, ir Kristensijau vis dalyvavo tam pokalbį, kur dalyvavo Valentinas Mazuronis, man atrodo, sėdėjom prie stalo, kuris pasakė, aš sako, protų nesuvokiu, kaip būdamas, nu, šiuo atveju architekto statusu jis ten dalyvavo, kaip galima priplanuoti aikštę, o po to galvot, ką jūs daryti, taigi čia yra visuma, va šitose dalykose, nesuprantu, suvadėjot, padarėm aikštę, dabar ką statysit, tu iš karto ją planuojant reikėjo žinot, kad ten stovės vytis, va, iš tikrųjų, man va, tas va, dalykas, va, gyvenai, profesionalo prasme, va, tiko, tai kur mūsų tie profesionalai ten yra, bet va, jūsų tokia paskutinė. Aš norėčiau grįžti vis tiek prie tos, pirmas mes tupai esame užėjame, tai norisi gint poziciją, kurią neišdėstė gal iki galo. Aš manau, kad čia ne tiek koks piktavališkumas lėmė, bet tiesiog apsileidimas, abejingumas. Ir tas paviršutiniškas gyvenimo būdas. Šitie žmonės to padaryti negalėjo. Tai reikia pasakyti, man patinka mintis, turbūt jie negali toliau šito darbo dirbti. Tai per daug sudėtingas kultūros politikos darbas ir tie turi žmonės kažkas parinka. Bet kas tie rinkėjai? Kas parinks tos žmonės? Tai aš pagalvoju dabar, prie ko išlėjusi, prie tų, kurie yra adekvatūs mentalitetų. Šio laikinio mentis centro. Kiekvieną kultūros ir tavo žmogų, kuris šiek tiek maudys Lietuvos kultūrai, paklaustume, tai ar gali šitas centras pastatyti pamėlį? Tai jo ideologija antipaminklinė, jau mes paminklinti, tai čia jau idiotizmų didesnė negali būti. Vadis kažkas turėtų būti šeimininkas šiek tiek, ar platesnio akiračio, ar sažiningesnis, kaip įvardintume.
Žodžiu, problema Lietuvoje šią prasme yra didelė. Dabar jeigu jūsų klaustų, kas jūs parinktumėt, aš suprantu, grupė žmonių štai, kur mes tais pasitikime, o kitais matome, kad ne. Bet tie žmonės, kurie ateina į politiką, visiškai yra pašaliniai, švelniai tariant, tai jiems to padaryti iš geriausių norų turėti negalėtų padaryti. Dėl to aš nelinkė šią manį, kad čia dėlį biznį jie labai padarė. Jie tik sakant, išmaistė pinigus. Tai to blogiau. Jie tik išmaistė pinigus, tai tas tiesa, bet kai jie pasinaudojo, man čia nekeliai įtarimų. Turbūt juk ir patys fliuksininkai, ar jie be neturtingai gyveno, tiesiog iš savo neapykantos, tai kultūrai, kurią jie atėjo šalies, jie taip niekino kažkaip, jūs viską turite, mes nieko neturim ir tyčios iš tos kultūros. Tai mekas nepardavė Mašiūno kolekcijos už pakankamai gerus pinigus. Bet jūs kalbat apie tai, kuo jis papiktaudžiavo, po visą ko, bet kai jie statė tuos patyčias Amerikoje, tai jie netyčiosi ne dėl to, kad jie turto užvirti, o dėl to, kad jie per daug mašybo, kad to turtų. Jie buvo tiesiog negabus. Tiesiog nesugebėjo pakilti aukščiau visų kitų, kad matytųsiu. Todėl nuėjo primityviausiai kitų. Bet neapykanta. Kiekvienas neapykanta. Už viso šito yra pinigai. Ir sakykime, nacionalinėje galerijoje yra objektas. Batai ir sudruska. Čia jau prieš eilę metų buvo sumokėta 14 ar 16 tūkstančių. Dabar naujos ministrės pirmas įsakymas buvo tam pačiam autoriui, Narkevičiui, nupirkti naują objektą, sumokėta 51 tūkstantis eurų. Ponai, reiškia, vamzdis, girdėjau, kaip vienas santechnikas pasakė, šitas vamzdis sako, nu aš už 3 tūkstančius, nu 4, jis jau pastatė. Kiek sumokėjo 100 tūkstančių? Kas pasidarino? Visos menotyrininkės, kurios kreibytė, šlebytė, lubytė, visos. Čia yra visa ta kompanija, truputėlį blogai kvepia. Aš norėčiau, skirtos du dalykus norėčiau. Ta laikysena, kuri buvo būdinga Amerikos lietuvėms ir kurie jautėsi outsideriai, jie norėjo niekinimų susireikštinti, be abejo. Bet aš apie juos kalbu, kad jie nieko neuždirbo. Jeigu jūs turite kitokių duomenų, sakykime. Bet aš skaičiau tas jų rūpešius, visus biografijas, jie vos galus su galais sudūrė. Bet tyčiotis jie galėjo. Tai tai nesunku. Ten, sakysime, sudaužyti smuiką, ką apšlapinti, ką nors bus dalykus padaryti, nesunku buvo. Pinigų nereikėjo. Tai tom patyčiams jie ten ir gyveno, kadangi susireikšmino per neįgimą, nihilizmą. O Lietuvoje pasidarė biznis, tai tas tiesa, kaip padarė biznis iš savo kvailumo dėl to, kad va, iš Amerikos atėjo, kaip gali būti blogo kas nors. Nepalaikė Mačiūną. Koks jo populiarumas? Aš jums galiu pacituoti Mačiūną. Mačiūnas tiesiai sako, su šitais tautininkais aš nieko bendro neturiu, jie yra tokie ir anokiai tokia. Jis nieko bendro su lietuvių emigracija neturi. Dabar apie pinigus kalbame. Aš galiu, ir Sakalausko knygą paskaityti. Gerai, gerbiamas, kadangi mūsų laikas visiškai baigęs. Mačiūnas yra psichinis ligonis ir jį priimkim kaip psichinį ligonį. Gerai, bet šią sesiją baigė. Ne, čia kuris išmušnumėt iš vėžių pasakyti, bet ne apie tą, ką aš kalbu, aš kalbu tik apie pinigus. Ir aš skaitydamas, aš ne visai diletantas jau, kadangi skaičiau tą tris draugus. Ir šitos tekstus, kurie buvo anksčiau publikuoti apie fliuksus. Tai yra iš tam tikrų negalumų prasiveržimas. Ateinavo į salę, du, trys žmonės, tai kokį ten viską gali padaryti. Tai yra papailiojimas ir viskas. Bet mūsų, tas ir paradoksas yra, kad mūsų čia tie žmonės viską priėmė kaip visus dievus nuo šaltorijos. Šiek dėl to ir iš to darė, štai kur mūsų valdžios yra ta kultūros politika, bejėgiškumas ir tiesiog sunku net sveikam protui suprasti, kas čia Lietuvoje darosi, kad už tai moka pinigus, kas iš tikrųjų nieko neverta. Tai vadinasi, pralauž šitą politiką pačios kultūrininkų tų grupės pastangomis neįmanom. Vadinasi, kažkoks turi būti apsišvarimas dėl to, sakau, labai gerai, kad tai įvyko, kitai būti negalėjo. Vieną dieną turėjo prieiti prie pagalą šitą politiką. Kad pradėtum galvoti. Taip, kad visi suprastume, kokia mūsų kultūros politika. Juk jūs kiek šnekėjot apie tą politiką. Jūs visi kolegos, individualistai, neindualistai, kiek. Ir kas keičiasi? Iš niekas.
nes visą laiką tai pavydė, sako, čia kur senos kartos, tai sovietininkai visai kalbėjo. Gerbiamas prezidentė, prisimenu, buvom pas Karbauskį Seime, mes ten įteikėm, aš parodų, kurios vyko šiandien, tai įteikėjau sąrašą. Pirmoji paroda, dramblio šūdai, ŠMC ir taip toliau. Toliau ten buvo paroda, lytinis aktas su gyvuliais, kur Žilinsko galėjo kovoti. Ir taip toliau. Ar jie gavo gerbumas Karbauskį? Nieko, jokia mūsų pastaba. Absoliučiai. Todėl buvo didžiulė klaida pasitikėti žaliaisiais. Nieko be, jie kažkas gerai pasakė, jie tikrai žali politikai. Gerai, bet mūsų laikas kaip ir baigėsi, lyg tai, kiek supratau, jūs... Aš manau, kad čia galim dėti tašką, mes čia turėjome. Čia reikėtų dėti daug taškį ir laukti, visi ant šito. Gerai, labai ačiū, kad radot laiko, labai ražu. Aš vienintelis buvo konkretus, ką reikia daryti toliau. Duoti sprandą ir vyti iš Lietuvos. Gerai. Aš jau jau vytis, pasakyti. Pasakyti, aš jau padariau. Jūs man padariau.